Šiandien tęsime savo pažintinės kelionės po Lietuvą ir vykstame į Linkuvą. Tai miestas Pakruojo rajono savivaldybės teritorijoje, esantis maždaug 15 km į šiaurės rytus nuo Pakruojo. Tai yra rajono centro. Tai itin senas istorinis miestelis, menantis daugelį Lietuvos praeities laikotarpių. Pažinti savo gimtąjį kraštą yra nepaprastai prasminga, nes tai plečia akiratį, stiprina ryšį su savo istorija, kultūra ir žinoma visokeriopai praturtina. Taip, šiandien esame Linkuvoje. Linkuva yra nedidelis miestelis Pakruojo rajono savivaldybėje, netoli nuo Pakruojo, tačiau labai įdomus, kad ir nedidelis, tačiau įdomus ir svarbiausia, istoriniu požiūriu yra išties senas, tai vienas seniausių Žiemgalos miestelių. Pirmą kartą Livonijos būtent kronikose minimas 1371 metais. Na ir čia yra, šiuo metu einame būtent centrinę aikštę. Įdomu tai, kad iš centrinės aikštės spinduliais išeina net 7 gatvės. Na ir žinoma yra kultūros centras, yra biblioteka, yra bažnyčia, vienuolynas, na ir daug visokių kitokių įdomių dalykų. Pasivaikščiosime, apžiūrėsime ir šį bei tą papasakosime apie Linkuvą. Linkuvos miestelio centrinė aikštė yra viena iš ryškiausių senojo urbanistinio plano dalių. Ji įsikūrusi 7 gatvių sankryžoje, kaip jau minėjome, todėl nuo seno buvo svarbi miestelio gyvenimo erdvė. Aikštė yra netaisyklingo keturkampio formos, o pats miestas pasižymi raiškiu spinduliniu planu, savaimingai susiklosčiusiu dar iki XIX amžiaus vidurio. Pirmą kartą Linkuva rašytiniuose šaltiniuose minima 1371 metais, kaip minėjome, kai ji buvo paminėta Vartbergės Livonijos kronikoje. Tai rodo, kad Linkuva jau 14 amžiuje buvo gana žinoma gyvenvietė. Vis tik miestelio susiformavimas siejamas su vėlesniu laikotarpiu tarp 1506 ir 20 metų belozorai įkūrė Linkuvos miestelį. XVII amžiuje Linkuvos gyvenimą gana stipriai veikė religinė ir kultūrinė raida. Pavyzdžiui, 1605 metais minima Evangelikų reformatų bažnyčia, 1634 metais įsteigtas Karmelitų vienuolynas, o 1690-aisiais miesteliai buvo suteikta turgaus ir prekymečių privilegija, kas žinoma paskatino miestelio augimą. Vėlesniais šimtmečiais Linkuva augo kaip vietos administracinis centras, ir miestelis savaimingai susiformavo iki XIX amžiaus vidurio. 1861-1950 Linkuva buvo valsčiaus centras, 1863 metais ją buvo užėmę sukilėliai, o per 1905 metų revoliucinius įvykius čia buvo nušalinta valsčiaus valdyba ir uždaryta mokykla. Vėliau 1915-16 metais pro miestelį nutiestas siaurasis Šiaulių Pasvalio geležinkelis.
Linkuva įsikūrusi Mušos Nemunėlio žemumoje, vadinamajame Linkuvos kalvagūbryje, na, o altitudė maždaug 70-80 metrų virš jūros lygio. Maždaug 6 km į vakarus nuo miestelio teka Berštalis. Ankstesnis miestelio pavadinimas buvo Linkava, kuris pasitaiko dar ir dabar. Linkuva nusistovėjo 20-ojo amžiaus tarpukariu. Nors 1904 metais Vaižgantas dar mini Linkavą, tačiau 1925 metais oficialus vietovardžių sąrašas jau rašo Linkuva. Einame link bažnyčios, būtent Linkuvos Švenčiausiosios Mergelės Marijos Škaplierinės bažnyčia. Yra renesansinis architektūros paminklas. Na, reikia pasakyti, kad pirmoji medinė bažnyčia čia buvo pastatyta apie 1500 metus. Vėliau ji priklausė evangelikų reformatams maždaug iki 1606 metų, na, o po to grąžinta katalikams. 1689 metais karmelitai pasistatė medinį vienuolyną, kuris sudegė 1690 gaisro metu. Vėliau 1754-73 pastatytas mūrinis vienuolynas, kuris išliko iki dabar kaip kultūros paveldo objektas. Na, šiuo metu kaip tik vyksta vienuolyno pastato renovacijos darbai. Priešais karmelitų vienuolyno pastatą, buvusios aikštelės vietoje, įrengtame skvere stovi paminklinis akmuo rašytojui Juozui Paukšteliui. Na, šis paminklas svarbus ne tik kaip atminimas rašytojui, bet ir kaip visos Linkuvos bendruomenės pagarba savo krašto žmogui, kurio kūryba ir vardas tebėra gyvi vietos kultūrinėje atmintyje. Linkuva taip pat yra vienas autentiškiausių Lietuvos miestelių, iki šiol išliko minėtas gatvių tinklas, na ir jo nesubjaurojo sovietmečio ir naujos statybos. Lietuva kartu su, pavyzdžiui, Žagare ir Žeimeliu vienareikšmiškai yra įdomiausi istorinių ir ne tik požiūrių Lietuvos miesteliai. Jie kažkuo primena ir senovinius Latvijos miestelius, pavyzdžiui, Aisputė. 2025 metų duomenimis Linkuvoje gyveno 1185 gyventojai. Pavyzdžiui, informacijos šaltiniai teigia, kad 1897 metais Linkuvoje gyveno 1992 žmonės. Taigi gerokai daugiau nei šiuo metu. Per Antrąjį pasaulinį karą sušaudyta virš 500 miestelio žydų tautybės gyventojų. Na, po karo Linkuva trumpam atsigavo, kai iki 1959 metų buvo rajono centras. Tuomet čia gyveno daugiau nei 2000 gyventojų, netgi mažiau nei tuo metu Pakruojyje. Vėliau gyventojų vėl sumažėjo. Kaip ten bebūtų, Linkuva ne tik miestas, bet ir gamtos geologinis reiškinys – Linkuvos ozas, neretai vadinamas tiesiog Linkuvos kalvagūbriu. Pakruojo kraštas yra lygumų kraštas. Kažkada slinkę ledynai suformavo tokį kalną, ant kurio prieš 525 metus ir buvo įkurta Linkuva.
Sovietiniais metais Linkuva patyrė skaudžių netekčių ir didelių permainų. 1940–1953 metais sovietų valdžia iš Linkuvos ištrėmė nemažai žmonių. Po karo miestelyje buvo dislokuotas sovietų kariuomenės dalinys, skirtas kovai su Lietuvos partizanais. Praktiškai visą okupacijos laikotarpį Linkuva buvo kolchozo centrinė gyvenvietė. Tačiau nuo 1950 metų Linkuva turi miesto teisės. Einame link gimnazijos. Na ir reikia pasakyti, kad gimnazija tai Šiaurės Lietuvos švietimo židinys, kuris skaičiuoja jau daugiau kaip 100 metų. Linkuvos švietimo raida prasidėjo iš esmės 17 amžiuje, jo pradžioje būtent parapinėmis mokyklomis. Na, o vėliau tapo svarbiu Šiaurės Lietuvos švietimo centru su gimnazija. Taigi Linkuvoje švietimas nuo seno buvo svarbi miestelio gyvenimo dalis ir iki šiol išlieka viena reikšmingiausių bendruomenės atramų. Būtent čia veikianti Linkuvos gimnazija yra pagrindinė miestelio ugdymo įstaiga, telkianti mokinius, mokytojus, žinoma bendruomenę. Na ir gimnazija šiandien veikia kaip aktyvi, savo struktūrą plečianti ir įvairias ugdymo veiklas vykdanti bendrojo ugdymo mokykla. Svarbu ir tai, kad Linkuvoje rūpinamasi ne tik bendroju ugdymu, bet ir specialiųjų ugdymosi poreikių turinčiais vaikais. Reikia pasakyti, kad anksčiau miestelyje veikė atskira Linkuvos specialioji mokykla, tačiau 2024 metais buvo priimti sprendimai ją reorganizuoti ir prijungti prie Linkuvos gimnazijos. Šiandien tai atsispindi ir oficialioje gimnazijos struktūroje, būtent gimnazija, kuri turi specialiojo ugdymo skyrių. Todėl specialusis ugdymas Linkuvoje nėra nutrūkęs, o iš esmės toliau tęsiamas kaip itin svarbi švietimo sistemos dalis. Einame toliau ir būtinai užsuksime į kultūros centrą. Linkuvos kultūros centras yra viena svarbiausių miestelio kultūrinio gyvenimo erdvių, kurioje telkiasi bendruomenė. Žinoma, vyksta renginiai, koncertai, parodos ir šventės. Na, ši įstaiga svarbi ne tik pačiai Linkuvai, bet ir aplinkinėms vietovėms, nes turi skyrių tinklą įvairiose seniūnijose. Na ir pažiūrėsime, kasgi čia mūsų laukia. Sveiki atvykę į Linkuvos kultūros centrą, į Šiaurės Lietuvą, į Linkuvos miestelį, nors Linkuva turi miesto statusą. Išsiskiria savo urbanistiniu paveldu. Yra miesto aikštė, iš kurios išeina senovinės 7 gatvelės. Ir tai yra toksai bene išskirtiniausias miesto bruožas. Turim labai senovinę gimnaziją, biblioteką, Linkuvos švenčiausiosios mergelės Marijos Škaplierinės bažnyčią ir kultūros centrą, pačią geriausią vietą kultūros žmonėm.
Ir sakykit, kaip kultūros centras gyvuoja, kuo užsiima ir kaip prisideda prie miestelio, gerovės, sakykime. Gerovės. Tai kultūros centras yra, mes manom, kad labai stiprus, gerai dirbam, iš tikrųjų suburiam žmonės bendrai veiklai, turime folkloro ansamblį Linkava, vyrų vokalinį ansamblį Šiaurys, moterų chorą Mūša, kūrybinę studiją Bitutės, turim šokėjai, linijinių šokių, tokia kaip ir grupė kaip Ekspreso, kviečiam jaunimą dainuoti, grupėje Septima, iš tikrųjų turim gražių renginių, pavyzdžiui, kitą savaitgalį laukia respublikinis vokalinio ansamblių ir solistų konkurso antrasis turas sidabrinių balsų. Tai laukiam iš Šiaurės Lietuvos suvažiuojančių kolektyvų dalyvauti šitam konkurse. Ir žmonės mėgsta pas mus lankytis, džiaugiamės, kad ateina žmonės ir kolektyvų veiklose dalyvauja nemažas kiekis miestelio žmonių. Tai labai dėkojam ir linkim jums sėkmės, labai kūrybingų darbų. Dėkojam, kad apsilankėte. Ir čia mūsų viršininkas sėdi, mūsų direktorius, o čia biblioteka. Neabejotina, kad biblioteka yra svarbi miestelio kultūrinio gyvenimo dalis. Ji veikia kaip Pakruojo rajono savivaldybės Juozapo Aukštelio viešosios bibliotekos Linkuvos miesto padalinys. Važiuojame link miestelio parko, būtent Linkuvos parkas yra viena taip pat svarbių miestelio viešųjų erdvių. Čia rengiamos joninės, muzikos ir amatų šventės, koncertai bei žinoma kiti bendruomeniai skirti renginiai. Todėl nebejotina, kad parkas miestelyje atlieka ne tik rekreacinę, bet ir svarbią kultūrinę funkciją. Taip pat reikia pasakyti, kad 2004 metais įkurtas skulptūrų parkas papildo vietos kultūrinius akcentus. Ir miestelio parkas išsiskiria paprasta, išties funkcionalia struktūra, gana tipinga mažo miestelio rekreacinėms zonoms. Jame nėra jokios sudėtingos simetrijos, tačiau vyrauja natūralus medžių išdėstymas. Įrengti suoleliai, poilsio zonos, matome treniruoklių aikštelės, taip pat yra ir vaikų žaidimų aikštelės. Kaip matome, parke lankytojus pasitinka Lietuvos skulptorių darbai dedikuoti būtent Linkuvai. Todėl ši vieta tampa ne tik žaliosios aplinkos kampeliu, bet ir savitu atviru meno muziejumi po atviru dangumi. Ir čia galima pajusti, kad ir nedidelis miestelis savo tapatybę kūrė ne tik per istoriją, bet ir per meną.
Be to, parkas svarbus ir kaip atminties bei vietos tapatybės ženklas. Būtent 2019 metais čia buvo atidengta medžio drožėjo Eugenijaus Rimdžiaus skulptūra, skirta išnykusiems Linkuvos apylinkių kaimams priminti. Tad ši erdvė siejama ne vien su poilsiu ar vykstančiais renginiais, bet ir su krašto istorijos, tikrai šauniu įprasminimu. Ir dar vienas objektas, kurį ketiname aplankyti, tai Linkuvos miestelio kapinių koplyčia. Yra vienas vertingiausių šio krašto sakralinio paveldo objektų. Istoriniai šaltiniai nurodo, kad ji pastatyta apie 1797 metus naujai įsteigtose parapijos kapinėse. Kai kuriuose vietos šaltiniuose minima ir 1799 metų data. Todėl paprastai koplyčia datuojama 18 amžiaus pabaiga. Ir ši koplyčia ypač išsiskiria savo aštuonkampiu centriniu planu. Toks sprendimas Lietuvos sakralinėje architektūroje yra itin retas. Kelionė po Linkuvą dar kartą primena, kokia turtinga yra mūsų krašto istorija, kultūra, atmintis. Tačiau tikrasis pažinimas prasideda tuomet, kai ne tik skaitome ar klausomės, bet ir patys atvykstame, pamatome, prisiliečiame. Būtent tiesioginis susitikimas su vieta padeda daug giliau, prasmingiau ir jautriau pažinti savąjį kraštą, jo dvasią, žmones, istoriją ir kitus, netgi paslėptus dalykus. Iki kitų puikių kelionių. Thank you.